puslapį išrašytos sąskaitos paspaudus oranžinį mygtukėlį pasirinktos kreditinės sąskaitos eilutėje atsidarys kreditinės sąskaitos redagavimo puslapis. Laukelėje sąskaitos numeris programa įveda šios kreditinės sąskaitos numerį. Šio laukelio duomenis galima redaguoti, tačiau programa patikrina, ar šis laukelis nėra tuščias, ar jame įvestas sveikasis skaičius ir ar šis numeris nėra kitos anksčiau suformuotos kreditinės sąskaitos numeris. Laukelėje data įvedama šios kreditinės sąskaitos data. Šį laukelį galima redaguoti, tačiau programa patikrina, ar šis laukelis nėra tuščias ir jame įvesta data. Laukelėje kredituojama suma be PVM įvedama šios kreditinės sąskaitos suma be PVM. Šio laukelio sumą galima redaguoti, tačiau jos negalima padidinti tiek, kad ji viršytų kredituotos sąskaitos sumą. Padidinam daugiau negu kredituojama suma ir tada yra įskleidžiamas pranešimas apie tai, kad ši suma tokia būti negali, kad ji viršijo kredituojamos sąskaitos sumą be PVM. Matome, kad tai esą neatitikimas, programa sustabdo kreditinės sąskaitos duomenų atnaujinimą ir rodo atitinkamą pranešimą. Pasirinkus atitinkamus duomenis paspaudžiame mygtuką formuoti dokumentą. Suformuojamas Excel failas įkeliamas į kompiuterį. Atidarę puslapį per kairiajame meniu esančią skiltį išrašytos sąskaitos, matome, kad pasikeitė kreditinės sąskaitos duomenys. Grįžtame į kreditinės sąskaitos redagavimo puslapį ir matome, kad jame yra mygtukas anuliuoti sąskaitą. Paspaudus šį mygtuką, matome, kad kreditinės sąskaitos neliko išrašytų sąskaitų sąraše. Sukuriame naują kreditinę sąskaitą. Išrašytų sąskaitų puslapyje paspaudus mėlyną mygtukėlį pasirinktos kreditinės sąskaitos eilutėje atsidarys kreditinės sąskaitos peržiūros puslapis. Ten matysime šios sąskaitos duomenis ir galėsime atsispausdinti šią kreditinę sąskaitą. Jei vėl įeisime į kreditinės sąskaitos redagavimo puslapį ir atnaujinsime duomenis, grįžę į kreditinės sąskaitos peržiūros puslapį, pamatysime, kad atsirado papildomų laukų, kada duomenys buvo atnaujinti ir kuris programos naudotojas juos atnaujino.